Šiandien vykstame į Upyną, nedidelį Šilalės rajono miestelį, kuris įsikūręs prie Šunijos ir Upinalės upelių santakos. Nors rašytinėse šaltinėse Upyna minima nuo 1554 metų, archeologiniai radiniai liudija, kad žmonės čia gyveno gerokai anksčiau. Tad nuvyksime ir pasižiūrėsime, kuogi gyvena šis miestelis šiandien. Taip, šiandien keliaujame po įdomų taip pat Žemaitijos, be abejo, kraštą, užsukome į Upyną. Upyna nedidelis miestelis Šilalės rajono savivaldybėje, maždaug apie 20 km nutolęs nuo rajono centro, tai yra Šilalės, ir maždaug 6 km nuo pagrindinės magistralės Vilnius-Kaunas-Klaipėda. Miestelis iš tikrųjų nedidelis, bet savotiškai simpatiškas, ganėtinai specifinis. Ir reiktų taip pat pasakyti, kad norint nesupainioti, to paties pavadinimo miestelis yra ir Telšių rajono savivaldybėje. Čia yra be abejo bažnyčia, įdomi bažnyčia, taip pat yra nedidelis etnografinis muziejus, ir veikia pakankamai aktyvi bendruomenė. Yra taip pat nedidelis, bet įdomus amatų parkas. Be abejo, yra buvusi mokykla, veikia kitos įstaigos ir be abejo, Upyna yra seniūnijos centras. Yra keletas tokių poilsio, laisvalaikio erdvių. Ir pasižiūrėsime, pasivaikščiosime, papasakosime. Beje, taip pat reiktų pasakyti, kad miestelis pirmą kartą paminėtas rašytinėse dokumentuose 1554 metais, tačiau manoma, kad miestelis galėjo būti ir anksčiau, maždaug 13–14 amžiuje, bet čia jau yra istoriniai dalykai. O šiaip dar kartą galim tik tai pasakyti, kad tai yra tikrai taip pat įdomus Lietuvos kraštas. Taigi šiandien lankomės Upynoje, jaukiame Šilalės rajono miestelyje, įsikūrusiame maždaug už 20 km į rytus nuo Šilalės ir vos už kelių kilometrų nuo automagistralės Vilnius-Kaunas-Klaipėda. Miestelis įsidėstęs tikrai vaizdingoje vietoje prie Šunijos ir Upinalės upelių santakos. Upyna taip pat yra seniūnijos centras, telkiantis ir aplinkinių kaimų gyventojus. Čia veikia žinoma seniūnijos administracija, mokyklos skyrius, bendruomeninės bei kitos vietos žmonėms svarbios įstaigos. Galima sakyti, kad miestelio kasdienybėje dera išties ramus provincijos gyvenimas, žemaitiškos tradicijos ir tikrai aktyvi bendruomenės veikla. Nors Upyna nėra didelė, kaip jau minėjome, jos istorija ganėtinai turtinga ir ilga. Rašytinėse šaltinėse vietovė minima nuo 1554 metų. Tačiau archeologiniai radiniai liudija, kad žmonės čia gyveno jau gerokai anksčiau. Ir pastaruoju metu čia gyvena apie 300 gyventojų. Einame link bažnyčios. Upynos miestelio centre stovinti Švenčiausios mergelės Marijos vardo bažnyčia. Išties vienas svarbiausių vietos istorijos, architektūros ir bendruomenės gyvenimo ženklų. Nedidelė medinė šventovė iš pirmo žvilgsnio, tikrai atrodo kukli, tačiau jos istorija siekia daugiau kaip 300 metų. Upynos bažnyčia rašytinėse šaltinėse minima jau 1688. Iš pradžių ji priklausė Šilalės, vėliau Kaltinėnų, o nuo XIX amžiaus pradžios Girdiškės parapijai.
Senoji bažnyčia nekartą nukentėjo gaisrų, ji sudegė 1705 metais, buvo atstatyta, tačiau 1834 per dar vieną gaisrą vėl sunyko. Na, o dabartinė medinė bažnyčia iškyla 1835-36 metais, daugiausia vietos gyventojų pastangomis. Į ją buvo atvežti varpai iš uždarytos Raseinių karmelitų bažnyčios. 1913 metais šventovė padidinta ir atnaujinta, o savarankiška Upynos parapija įkurta 1926. Bažnyčios architektūra atspindi tradicinę Žemaitijos medinių šventovių statybą. Stačiakampio plano pastatas savo formą primena seną gyvenamąjį namą, tačiau jo siluetą išryškina nedidelis bokštelis ir klasicistiniai puošybos elementai. Bažnyčia yra 3 navų, o jos viduje įrengti 3 barokinių formų altoriai, papuošti paauksuotais drožiniais ir liaudies meistrų sukurtomis šventųjų skulptūromis. Šventorių juosia akmenų mūro tvara, čia taip pat stovi nedidelė XIX amžiaus varpinė. 1998 metais bažnyčia išsamei restauruota, atnaujintas jos vidus ir išorė, lubų ornamentika, altoriai, sakykla ir krikštykla, sutvarkytas stogas bei atstatytas bokštas. Reikia pasakyti, kad čia buvo pakrikštytas ir vienas garsiausių Lietuvos lakūnų Stasys Girėnas. Tad Upynos bažnyčia saugo ne tik miestelio tikėjimo tradiciją, bet ir reikšmingą viso krašto istorinę atmintį. Apžiūrime ir nedidelį muziejų, kuriame saugoma kasdienė šio Žemaitijos krašto žmonių istorija. Šalia miestelio bažnyčios įsikūręs muziejus buvo įsteigtas 1973 metais kraštotyrininko Klemenso Lovčiko iniciatyva. Per daugelį metų čia sukaupta daugiau kaip 3700 eksponatų iš Upynos ir aplinkinių vietovių. Nemaža jų dalis surinkta praėjusio amžiaus 8-ajame dešimtmetyje, kai melioruojant laukus nyko senosios sodybos ir vienkiemiai. Pagrindinė muziejaus ekspozicija įrengta buvusiame klebonijos svirne. Pirmajame jo aukšte galima pamatyti archeologinių radinių, liaudies meno dirbinių, taip pat Upynos bažnyčios ir mokyklos istoriją liudijančių daiktų. Na, o antrajame aukšte atkurtos senųjų amatininkų darbo vietos. Ekspozicija tęsiasi ir lauke, ant pastato sienų pritvirtinti senoviniai kaltiniai kryžiai, šalia išrikiuoti koplytstulpiai, stogastulpiai ir koplytėlės. Kitame pastate saugomi didesni žemės ūkio padargai bei mechanizmai, pasakojantis apie XIX ir XX amžių žemdirbystę. Žinoma, kiekvienas eksponatas čia primena žmogų, jo darbą, buitį ir iš kartos į kartą perduotus gebėjimus. Išties tai vieta, kurioje senoji Žemaitija tampa gyva ir suprantama šiandienos lankytojui. Upynos miestelio centre įkurtas liaudies amatų parkas arba tiesiog amatų parkas, nauja erdvė, kurioje susitinka žemaitiškos tradicijos, menas ir bendruomenės gyvenimas. Parkas pradėtas kurti siekiant priminti senuosius krašto amatus ir kartu miestelio gyventojams bei svečiams suteikti jaukią poilsio ir susitikimų vietą. Pagrindinis parko akcentas – puošnūs ąžuoliniai vartai su etnografiniais raižiniais. Erdvę papildo medinės skulptūros, ratų gamintojai ir audėjos, didžiulė verpstė bei klumpių pora. Tai simboliai pasakojantis apie kadaise čia gyvenusių žmonių darbus ir gebėjimus. Parke taip pat įrengti takai, apšvietimas, suoliukai, iškilų stalai, supynės ir netgi knygų namelis. Taigi šis parkas ne tik miestelio puošmena, tai gyva viešoji erdvė renginiams, pasirodymams, įvairiems bendruomenės susibūrimams, na ir savotiškai pratęsianti netoliese esančio Upynos etnografinio muziejaus pasakojimą apie krašto amatus kūrybingumą. Kaip jau minėjome, Upynos istorija prasideda gerokai anksčiau, negu jos vardas pasirodė rašytiniuose šaltiniuose.
Į pietus nuo miestelio tyrinėtas 9-11 amžių kapinynas liudija, kad žmonės šiose apylinkėse gyvena jau daugiau kaip prieš 1000 metų. Viduramžiais Upynos žemės priklausė istoriniai Karšuvai, o 1554 metų dokumente pirmą kartą paminėtas Upynos laukas. 1562 čia jau aprašytas Didžiojo kunigaikščio kaimas su dirbama žeme ir ganyklomis. 17 amžiuje gyvenvietė išaugo į prekybinį miestelį. 1633 metais valdovas Vladislavas Vaza suteikė Upynai teisę kas savaitę rengti turgų ir 2 kartus per metus prekymečius. Prieš 1688 pastatyta bažnyčia tapo svarbiu bendruomenės centru. Tačiau 18 amžiaus pradžioje Šiaurės karas ir maras Upyną smarkiai nusiaubė. 1711 metais miestelėje beveik nebeliko gyventojų. Vėliau Upyną pamažu atsikūrė, o 19 amžiaus pradžioje čia jau veikė parapinė mokykla. Po 1834 metų gaisro pastatyta iki šiol miestelį puošianti medinė bažnyčia. Švietimo istorija Upynoje siekia 19 amžiaus pradžią, kai miestelėje veikė parapinė mokykla. 20 amžiaus pradžioje mokymosi galimybės plėtėsi. 1911 metais atidaryta berniukų, o 1913 mergaičių valdinė pradinė mokykla. 1914 metais čia veikė ir slapta lietuviška mokykla, padėjusi saugoti gimtąją kalbą bei tautinę tapatybę. Vėliau žinoma mokykla augo kartu su miesteliu nuo 1958 iki 2008 metų. Upynoje veikė vidurinė mokykla, išugdžiusi ne vieną vietos žmonių kartą. Vėliau ji tapo pagrindinė ir buvo pavadinta legendinio Lietuvos lakūno Stasio Girėno vardu. Mokykla ilgainiui tapo ne tik ugdymo įstaiga, bet ir svarbia kultūrinio bei visuomeninio gyvenimo erdve. 2020 metais mokykla reorganizuota ir prijungta prie Šilalės Dariaus ir Girėno progimnazijos. Ir šiandien Upynoje veikia jos skyrius, kuriame ugdomi ikimokyklinio bei priešmokyklinio amžiaus vaikai ir žinoma pradinių klasių mokiniai. Nors mokyklos statusas ir dydis keitėsi, jie išlieka išties svarbia miestelio dalimi. Vieta, kurioje ne tik mokomasi, bet ir telkiama bendruomenė, puoselėjama krašto istorija, ir žinoma Stasio Girėno atminimas. O ši nerūdijančio plieno atminimo lenta žymi vietą, kurioje 1948-53 metais veikė vadinamasis Upynos stribynas, sovietinio saugumo būstinė. Čia buvo tardomi, kankinomi ir žudomi Lietuvos partizanai bei jų rėmėjai. Paminklas primena skaudų pokario laikotarpį ir pagerbė tuos, kurie kovojo už Lietuvos laisvę. Upynos kultūros namai ir biblioteka taip pat svarbus miestelio bendruomenės centrai. Kultūros namuose vyksta koncertai, minėjimai, šventės, įvairūs susibūrimai. O biblioteka savo ruožtu kviečia skaityti, dalyvauti parodose, edukacijose bei pažintiniuose renginiuose. Šios įstaigos be abejo dažnai bendradarbiauja su seniūnija ir vietos bendruomenėje bei puoselėja Upynos kultūrinį gyvenimą, tradicijas ir gyventojų tarpusavio ryšį. XX amžių Upyną pasitiko dar viena nelaimė. 1901 metais gaisras naikino maždaug 2/3 miestelio.
Vis dėlto gyvenimas greitai grįžo į įprastas vėžes. 1911 metais čia atidaryta berniukų po 2 metų mergaičių pradinė mokykla, o dar vėliau veikė ir slapta lietuviška mokykla. Tarpukariu stiprėjo parapinis ir visuomeninis gyvenimas, o 1926 metais įkurta savarankiška Upynos parapija. Antrojo pasaulinio karo metai paliko skaudžiausią istoriją žymę. 1941-aisiais nužudyta apie 100 miestelio žydų. Pokario Upynos apylinkėse veikė Lietuvos partizanai. Sovietmečiu miestelis buvo apylinkės ir kolchozo centrinė gyvenvietė, o nuo 1958 iki 2008 čia veikė vidurinė mokykla. 1973 metais kraštotyrininko Lovčiko iniciatyva įkurtas liaudies amatų muziejus, išsaugojęs 1000 senųjų darbo įrankių, buities daiktų ir liaudies meno kūrinių. Atkūrus Lietuvos nepriklausomybę, Upyna liko seniūnijos ir parapijos centru. 2000 metais pastatytas paminklas krašto partizanams, o 2009 metais buvo patvirtintas ir miestelio herbas. Taigi, galima sakyti, kad iš pelenų nekartą pakilusi Upyna šiandien išlieka tikrų lietuvybės ir žemaitiškos tapatybės lopšiu. Čia gyvena žmonės, stiprų savo tautinę savimonę, iš protėvių paveldėję pareigą saugoti krašto istoriją, papročius ir kultūros paveldą. Gerbdami praeitį, vietos gyventojai kartu kūrė naujas tradicijas, telkė bendruomenę, ir perduoda savo krašto dvasią ateities kartoms. Taigi, iki kitų puikių kelionių.